Gerą vakarą visiems krepšinio istorijams. Kaunas jūs kviečia į Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kuriuose Kauno Žalgiris prieš Panevėžio Lietkabelį. Žalgiriečiai nebus, kurį laiką jungia aukščiausios pavaros Čepukaičio. Fantastiškai graži ataka. Kevinas Pangosas ir jo taiklus pirmasis metimas iš toli. Į krepšį. Į kovą atidavė kamuolį Vaidas Čepukaitis, puikiai pabėga. Greitos atakos metu, bet vis tiek Žalgiris nepasinaudoja. Žanis Peineris. Gražiai čia susitvarko su kamuoliu Vaidas. Kaip pasibaigs dabar šitą Lietkabelio ataka. Mavra iš toli ir jo metimas yra taiklus. Joniu, galėjote įsitikinti, kad buvote neteisus. Oi, koks Valinsko metimas. Ir Pangosas, jo slalomas po krepšiu. Kauniečiai pataikė iš jų 11. Toks presingas ir gerą išeitį Mavra randa. Čia drąsiai, tos solidžiai ir gražiai. Tai vėl kokia ilga pozicinė ataka. Trys taškai. Su pražanga, su pražanga. Aišku, Pauliui Jankūnui teks didesnis krūvis. Koks Taroliau. Fantastiškas perdavimas inių bei boks elementų. Intriga yra gyva. Netaiklus metimas, nepataikė ten. Du taškai su pražanga. Paslydo Peineris. Ir Jankūnas. Monstriškas. Dariša. Kaip atsisuko Darišas Lavrinovičius, kaip geriausiai savo laikais. Prišojam kamuolį ten Mavra. Ir vis tiek suspės sukurti progą. Pangosas ir jo taiklus dvitaškis. Atsitiko kokiam nors centre, kuriame būtų galima nustatyti, kas jo koja atsitiko po susidūrimo su Skučiu. O čia taiklus. Krištofas lieka prie Pangoso. Simas Jasaitis taip pat pamėgino sutrukdyti. Ir vis tiek pataiko Kevinas Pangosas. Tiesiog kažkaip neapskaičiavo dabar savo pozicijos po krepšiu ir kas bus po to. Lietkabelio komandai surenkti nepavyko. Žanis Peineris turėtų žaisti prieš. Taigi sveikinimai Žalgiriui, kauniečiai pelnytai laimė šias rungtynes.